Sveiki draugai, ačiū, kad remet. Šiandien mano akutės lakstys kaip vagies, nes teleprompteris vėl užlūžo. Ir čia yra gera proga prisiminti netoks turtingas, kad pirkčiau pigius daiktus. Niekad to nedarykit. Teks važiuoti į to pat centrą kažkokį gadžetą pirkti, kuris per mėlyną į dantį vėl susišnekės su mano teleprompteriu naudojimu telefonu. O kol kas mano akutės lakstys, nes aš skaitau iš kompiuterio. Važiuojam! Praėjusią savaitę į mūsų žinias netilpo pranešimas apie naujosios pagrindinės Rusijos karinių pajėgų katedros atidarymą. Kraupios architektūros ir dar kraupesnės tamsiai žalios spalvos katedros plotas 11 tūkstančių kvadratinių metrų. Palyginimui didžiausios katalikų šventovės Šventro Petro bazilikos virš 15 tūkstančių kvadratinių metrų. Katedros statybos kainavo 75 milijonus eurų. Nors anksčiau buvo skelbta, kad visos lėšos surinktos iš savanoriškų aukų, o buvo ir nemažai pranešimų, kad lėšos buvo renkamos prievarta, išaiškėjo, kad pusė reikalingos sumos pridėjo Maskvos miesto ir srities regiono administracijos. Nors katedra oficialiai yra pravoslaviška, tačiau šiuo atveju galima kalbėti apie naujos hibridinės religijos formavimą. Religijos, kurioje keistai sumiksuoti krikščionybės, rusiškojo nacionalizmo ir stalinizmo elementai. Katedros laiptai pagaminti iš nacistinės Vokietijos tankų metalo, pagrindinė ikona nutapyta ant senovinių patrankų Lafayeto ir Mosino šautuvų medienos. Pradžioje katedroje buvo planuota instaliuoti freskas, kuriuose be kita ko buvo pavaizduoti Putinas, Šoigu ir Stalinas, tačiau kilus visuomenės pasipiktinimui freskos bus perkeltos į greta katedros esantį parką. Taip pat aktyviai naudojami numerologiniai simboliai, varpinės aukštis 75 metrai, tai yra 75 metų pergalės jubiliejus, didžiojo katedros kupolos skersmuo 19,45 metro simbolizuoja karo pabaigos metus, mažojo kupolo aukštis 14,18 metro, sovietų dalyvavimas kare truko 1418 dienų, žinoma pagal oficialią Maskvos interpretaciją, nes agresijų prieš Suomiją ir Lenkiją laikas neįskaičiuotas. Bet vis dėlto didžiausias katedros cinkelis jame be kitų relikvijų saugoma Adolfo Hitlerio uniforma ir kepurė. JAV oro pajėgos sėkmingai išbandė kompanijos Raytheon GBU-53 svirtis B Stormbreaker protingąją bombą. Analitikų vertinimu tai išskirtinai efektyvus ginklas, kuris padėtų JAV ir sąjungininkų pajėgoms efektyviai kovoti su Rusijos ir kitų valstybių šarvuotoja technika ir kitais taikiniais. Bomba buvo išbandyta iš FA-18E svirtis F Super Hornet, tačiau planuojama, kad iki metų pabaigos jas bus galima naudoti ir F-15E ir F-35 lėktuvose. Bomba yra intelektuali, tai yra ji ne tik gali būti nutaikyta pagal GPS koordinates, bet ir pati nustato ir pagauna taikinį naudodamasi plačių jutiklių arsenalu. Taigi tai yra pusiau bomba, pusiau raketa. Paleista iš lėktuvo įsklendžia, kol neužfiksuoja taikinio. Bombos veikimo nuotolis iki 72 km prieš judančius taikinius ir iki 90 km prieš stacionarius taikinius. Pažymėtina, kad visą šį laiką bomba palaiko ryšį su ją paleidusiu lėktuvu. Kadangi bomba yra lengva, tik apie 110 kg, lėktuvus su jų telpa daug. Pavyzdžiui, F-15E galės nešti 28 Stormbreakerius, F-35 24, o jei ateityje jos bus instaliuojamos EB-52 arba kitus strateginius bombonišius, pernešami kiekiai bus dar žymiai didesni. Tarkime, B-1B galėtų nešti iki 96 tokių bombų. Taigi net vienas lėktuvas aprūpintas šiomis bombomis gali sunaikinti didelius kiekius priešo šarvuotos ir kitokios technikos.